pripažinti, kad man iš tikrųjų palieka labai gilų įspūdį. Ir aš šiandien tikrai labai gailiuosi, kad aš nedalyvaudavau prieš 2 ar 3 metus šitoje konferencijoje. Bėgdavo iš tų meldų, tai tų palikuonės ir išgyveno. Yra labai daug smulkių dalykų, iš kurių susidaro bendras paveikslas, kuriantis nuotaiką. Tai man patinka čia emocinė aplinka, laisvumas. Aš ateičiau. Kiekvieną dieną jūs bijot bankrutuoti, yra toks santykis Na. Į realybę. Lietuva yra gera šalis, kur yra daug gerų žmonių, kurie siekia aukštų tikslų, nestovi vietoj. Tai aš turbūt tai įsinešiu. Taip, iš tikrųjų, kuo patinka šitas renginys, kad yra daug trumpų pranešimų, kai galima per tikrai trumpą laiką gauti labai daug skirtingų idėjų. Bitas turi savo bendruomenę ir dėl to mes visi čia ateinam iš dalies tam, kad pasiklausytume pranešėjų, išgirstume naujienas, pasidalinti įžvalgom. Bet kita vertus, ateinam ir dėl priežasčių, kurias galbūt sunku būtų taip vienu sakiniu apibūdinti. Tu nori būti tos bendruomenės dalim. Ir tas, man atrodo, yra svarbiausia ir tas turbūt yra didžiausias organizatorių pasiekimas. Pranešimai yra dalis to, kas sujungia visus, ane, ir atsiranda temų, apie ką kalbėti. Bet aš manau, kad tas vadinamas networking efektas yra žymiai svarbesnis. Iš kur ir kaip mes išmokstam laužyti stereotipus? I need you to hurry up, man. Ha, ha, ha. Padidėja tik 1,5 karto. O 2 kartus padidėja vyšiai. Aš ateinu čia paieškoti geros emocijos. Man nelabai svarbu kartais yra turinys, man labai svarbu, kaip pranešėjai perteikia savo pranešimo turinį, kaip jį susieja su auditorijos lūkesčiais ir kaip jie išpildo tos lūkesčius. Mūsų šalis bus per amžius. Aš manau, tai ir atspindi. Reiškia, kad vis laik yra kažkoks aktyvumas ir noras tobulėti. Kartais jos būna pateikimus tokiu kampu, kad staiga suinspiruoja. Nu būna, kad važiuoji pro tą patį vietą arba ne, ir staiga kyla kažkokia mintis, ar ne? Nes kažkas tai atkreipia dėmesį. Tai vat, man atrodo, pranešimai lygiai taip pat. Jie turi atkreipti dėmesį. Tai džiugina tas pamatymas, kad tai, kas buvo ir toj pačioj konferencijoj pernai, kad ta tolima ateitis jau jinai iš tikrųjų yra praeitis. Ir nereikia galvoti, kas bus toliau. Reikia tiesiog dirbti dabar, nes greitis yra iš tikrųjų milžiniškas ir galima tik tai pavėluoti. Ir tu negalės spėti, tu galvoji iš anksto, galvoji, ai, ne, čia turbūt nebus man įdomu. Bet kai atsiduri ir išgirsti, kartais labai būna įdomu asmeniškai. Danui, ponui, klausimas, kaip pats bandytumėt apsisaugot nuo savo įvardintų rizikų? Nuo ko? Nuo paties įvardintų rizikų prezentacijoje. Jo, tai iš karto reikia atsakyti. Aš galvoju, vis tiek vienintelis kelias yra diversifikacija. Tai reikėtų daryti taip. Įkvėpti ir akis suvesti va taip į viršų, maksimaliai iškišti liežuvį žemyn ir daryti va tokį iškvėpimą. Aš manau, kad jeigu daugelis centrinių bankų nuo JAV federalinių rezervų iki Europos centrinių bankų, Japonijos centrinių bankų nebūtų vykdę tokios politikos, kokią vykdė, nebūtų spausdinę pinigų ir nustatę neigiamų palūkanų kai kuriais atvejais, tai kai kurios pasaulio valstybės būtų dabar ten, kur buvo Lietuva 2009 metais. That's happening at this conference. People are seeing presentations from successful businessmen, which may help them to develop their own companies. Tai aš manau, kad tokio lygio vadovai tokiuose renginiuose randa būtent tuos perlus, kuriuos mokslininkai bando surasti per metus, 2 amžius ir per daug ilgesnį laiką. Man kaip tik norėtųsi daugiau tas vidutinės įmonės pritraukti, kad jie klausytųsi ir žiūrėtų į ateitį. Nes sudėdamoji dalis Lietuvos valstybėje, ta prasme, ir eksporto, ir mokesčių sumokėjimo prasme, visgi tai yra vidutinės ir mažos įmonės. Man patinka tai, kad ateini ir per porą dienų gauni labai daug nuomonių ir labai daug naujų įžvalgų. Ir tai yra visas šios konferencijos. Ir svarbiausia, kad ta informacija, kuri gauni, kad jį skatintų tave mąstyti ir galbūt mąstyti net ir nelaukiant, kol sugrįši namo, mąstyti čia pat konferencijoje, sėdėti ir galvoti kartu su pranešėjais, prieiti tam tikrų išvadų. Jeigu konferencija atliepia tokiem lūkesčiam, aš manau, jinai yra pavykusi.